Tai žodžiu, išplaukėm neseniai iš urvo, kuris dar matosi už mūsų nugarų. Plaukėm per jūrą iki kažkokio tai slapto paplūdimio arba mažai kam pasiekimo, bet svarbiausia apie patį urvą. Au. Ir kalbytė. Taip, viskas gerai. Eik, tu dar ten yra? Rekomenduoju. Ne, parodik, čia yra. Kitoj pusėje. Aha. Kaip įtempta buvo, kaip petis rakilo. Nenusišnekėjau, ne? Ne, nenusišnekėjau, rekomenduoju. Rekomenduoju, nenusišnekėjau, sakau.